Sveiki. Taigi, sukūriau pagaliau video dar vieną ir papasakosiu apie savo strategiją daugiau. Tai iš tikrųjų didelis žingsnis link stabilumo, tikro pelno ir profesionalumo treidinant, nes Nes iš tiesų daug laiko praleista, daug pinigų prarasta, daug darbo įdėta, daug kantrybės, daug ieškojimų, daug analizės, žodžiu, daug nervų, visko. Ir pagaliau aš judu vis pirmyn ir vis šlifuoju savo strategijas, ypač dabar, sakau, su sidabru dirbu ir manau, kad man pavyko ir pavyksta tai įgyvendyti ir pastoja pelną pasiekti. Ir kaip žinot, šią savaitę labai puikus rezultatai, nuo $10 pasiekta $363. 6 iš eilės win. Ir kaip anksčiau sakiau, mano tikslas pasiekti 10 win iš eilės. Tai būtų iš $10 pasiekta $2500. Tai iš tikrųjų įspūdinga, ar ne taip? 250 kartų daugiau. Tas pas, kaip sakytum, investicija atsipirko 250 kartų, 250 kartų. Ir tai, manau, pasieksiu per porą savaičių. Kitą savaitę, manau, dar 4 treidai ir bus 2500 pasiekta. Taigi dabar noriu padaryti tokią apžvalgą ir jums papasakot, ką mes čia padaryti, kaip vadovautas ir kaip pasiekta tokį rezultatą. Dabar yra išjungtas MetaTraderis, bet tuo aš įsijungsiu. Išjungiu. Taigi pirmas treidas 0.3.04 call option, tai yra pirkimas, kad kaina bus aukštesnė. Ir kaip matot, labai puikus win, net 24 plus 12, 36 pipsų netgi skirtumas per 20 minučių. Ir dabar kurioje vietoje daryta, gerai, atsisukam 4 dieną. 4 dieną. Daryta čia, šitą žvakį, tik tai daryta buy call opcija, kai kaina jau beveik, kai dar nebuvo, kai baigusi dar šitą žvakį, tai yra 13.40 iki 14.00. O custom moving coverage esmė tame, kad jeigu žvakė prasideda arba baigėsi, prasideda ant custom moving coverage linijos, arba prasideda žemiau negu custom moving coverage šitos raudonos linijos, tada žiūriu, kur pirk. Jeigu žvakiai prasideda aukščiau, tada žiūriu, kur daryti sell. Pagal prieš tai būsio žvakės high. Aišku, prieš tai praeinu visą filtrą apie mano tuos filtrus, tokius, kaip pasakyti, algoritmus, kuriais vadovaujuosi ir kada netreidinu, galite pasižiūrėti prieš tai būsiuose video. Bet dabar aš noriu pakalbėti apie custom moving coverage. Ir
ir treidinu, sakau, jeigu šitos dvi žvakės nepapuola į tą įvykių laiką, minutes, tada aš ir vadovaujuosi tą logiką, kad jeigu žvakė prasidėjo ant tos linijos arba žemiau tos linijos, šitos dvi žvakės, tada žiūrau, kur daryti buy ir vadovaujuosi pagal šitos žvakės low, prieš tai buvusio žvakės low, kuris yra 16.25 ir dabar nedariau 5 minučių treidų, bet dariau iki 14.00, 13.40 ir kaip čia va matot, 13.40 daryta buy call option iki 14.00 ir kaip matau, šitą žvakę atnešė pergalę. $10 aš, kai treidinu, imu daugiau tokius irgi, gal netokius labai rizikingus, ta prasme tokius rizikingesnius labiau treidus ir kaip matau, čia tikrai ant linijos, nors praktiškai geriau treidint, kai būna nutolę daugiau nuo custom moving average linijos. Va, kaip šitas pavyzdys, kurį dariau paskui 14.30. Tai yra šita žvakė. Tuoj pasižiūrėsiu, kad čia man kažkaip 14.30, 14.5, 13. Jo, šita žvakė ir va čia buvo daryta sell 16.35 ir laimėta taip pat. Šitos dvi žvakės prasidėjo aukščiau custom moving average, todėl aš žiūrau pagal prieš tai buvusios žvakės high, kur parduoti. Ir buvo padaryta sell, kaip matot, žemyn put. Ir irgi iš tikrųjų įspūdingas win. 20 maždaug, kiek čia, 18 pipsų gaunas. Ne 18, kiek čia gaunasi, 14, 16. Kitas darytas tą pačią dieną, darytas vėl put, bet šis treidas buvo iš tikrųjų avantiūriškas ir daugiau tokių tikrai nedarysiu. Buvo iš tikrųjų surizikuota, nes 16.30, kaip mato, 16.30 atsidaro New Yorko birža ir per paskutinės 10 sekundžių gali visiškai sušikti reikalus. Ir ačiū Dievui, šį sykį šiek tiek trūko pusė pipso. Kaip mato, 2.95 ir 2.945. Daugiau tokių tikrai nedarysiu ir, surizikavau gal kvailokai, avantiūriškai, bet tiek to. Ir šitas treidas, kaip mato, tikrai labai žemai buvo daryta, labai, ta prasme, labai mažai trūko, kad būtų pralošę. Iš šito atveju vadovausi dar ir tuo, kad šita kaina buvo pakilus dvigubai tiek į viršų moving average, kiek buvo prasidėjus. Tai yra, kaip matot, open 16.25, high 16, close 16.28, tai čia buvo 3, irgi gaunasi, sakau, kad buvo pakilę aukščiau dvigubai tiek negu kad čia. Ir vadovausi pagal šitą high. Aišku, kvailas šitas treidas, daugiau tokių nedarysiu ir niekam nepadarsiu daryti, nes iš tikrųjų reikėjo man žiūrėti va čia, jeigu pasieks. Dėl šitą signalą iš vis būčiau nedaręs jokio buy ir call, nesakau. Tiesiog galima sakyti pasisekė. Šiuo atveju iš tikrųjų galima sakyti, kad pasisekė. Gerai, sekantis ketvirtadienio treidai, 2 treidai, vienas darytas sell, irgi gražus win, 242, 206, 36 pipsų skirtumas, 13.00, atsisukam, 13.00, 5 diena.
šitas treidas, darytas sell. Ir labai gražus vin, buvo pasiektas šitas high, prieš tai būsiu žvakės irgi ant linijos. Kaip ir sakiau, aišku, kuo didesnę sumą aš statau, tuo laukiu patikimesnių treidų ir iš tikrųjų jie yra retesni. Mažesnę sumą statant aš šiek tiek gal ir surizikuoju, bet šituo atveju iš tikrųjų neblogas treidas ir padaryta sell, va kaip mato šitoj vietoj ir puikiai laimėta. Nes, kaip ir sakiau, žvakės, kurios prasideda aukščiau šito custom moving coverage raudonos linijos, darau sell, orientuojusi pagal prieš tai būsio žvakės high. Jeigu žvakės prasideda žemiau custom moving coverage, tada žiūrau buy pagal prieš tai būsio žvakės low. Tai va čia ir buvo atvestas, kaip matot. Buvo pasiekta daryta sell, puikiai laimėti. Idealus treidas. Kitas darytas call, irgi 8 pipsų. Skirtumas irgi neblogas treidas, nėra tiek daug pipsų, bet jau 8, žiūrint į sidabrą, iš tikrųjų neblogai. Ir 13.35 iki 13.5. Dabar atsukam čia. Šitas treidas 16.30 ir kaip matot buvo čia pasiekta. Buvo pasiekta daryta buy, laukiau, kol šitą žvakį pasieks šitą low ir daryta buy, kaip matot, laimėta. Ir penktadienio taip pat labai įspūdingas treidas. Daryta iki 16.15, nes irgi, kaip žinot, 16.30 jau vos man nekainavo praradimu. Daugiau tokių nedarysiu. Kaip ir sakiau, irgi labai gražus skirtumas, daug pipsų, puikiai pergalė. 6 diena, 9.00. Ir šitas treidas, kaip matot, maždaug šitoj vietoje, irgi dariau treidą, ta prasme dariau buy call option. Ir laimėta, nes baigtasi toj pačioj kainoj, kaip ir prasidėjo didžiulis atotrūkis nuo custom moving coverage. Tai iš tikrųjų byloja, kad kaina kils link custom moving coverage. Ir kaip matot, pakilė iki čia. Paskui, aišku, čia šitos man žvakės nerūpi, bet esmė pagal kainų svyravimą. Ir laimėta. Taigi tiek, aš manau, kitą savaitę pratęsiu savo pergalių seriją ir bus, jau bus virš $2,000. Parodysiu ir pakomentuosiu savo treidus, kuriuos dariau. Taigi, gero šeštadienio, iki.